Besibaigiant 2020 metams, LKL TV pristato rubriką, kurioje išvysite gražiausius šio sezono dėjimus, blokus, perdavimus ir paskutinės sekundės metimus. Gražiausių perdavimų rinkinį atidaro žalgirietis Tomas Volkupas, kuris greitajame puolime atliko puikų perdavimą nuo žemės Roku Jakubaičiui, o pastarasis pelnė lengvus taškus. Oi, koks perdavimas, nuo grindinio Roku Jakubaičiui. Ketvirtoje vietoje Vaidas Kariniauskas ir jo įspūdingas perdavimas nusisukus, kuris virsta taškais iš pakrepšio. Koks gražus perdavimas! Akis į dešinę, kamuolys į kairę, Kariniausko rezultatyvus perdavimas, Šulskio dvitaškis iš pakrepšio. Trečioje vietoje Žalgirio kapitonas Paulius Jankūnas ir jo puikus perdavimas pro nugarą Marekui Blaževičiui. Kalbėjome apie Kupšio perdavimą, ne, nieko nenusileidžia štai Pauliaus Jankūno šis. Antroje vietoje greita Nevėžio taka, kurioje Cedrikas Berfildas perdavimu pro nugarą surado Vaidą Čepukaitį, o pastarasis ataką užbaigė dėjimu. Oi, koks perdavimas, kaip sugebėjo pamatyti Berfildas savo draugą. Perdavimas per nugarą. Gražiausio perdavimo autorius jaunasis Augustas Marčiulionis atlikęs puikų perdavimo pro nugarą, kuris virto trimis taškais. Gražus perdavimas, kitigų, akys pakaušyje, Augustas Marčiulionis. Wow!